Aš prisistatysiu trumpai, tai esu valstybės garantuojamos teisinės pagalbos Klaipėdos skyriaus vedėja. Mūsų būstinė yra įsikūrusi Vilties gatvėje 10, galbūt kažkas tai jau ir buvo atvykę ir buvo iš mūsų gavę antrinę teisinę pagalbą. Tai šiandien daugiau papasakosiu apie tai, kaip galima valstybės garantuojamą teisinę pagalbą gauti. Kokie reikalingi dokumentai, ką reikėtų atsižvelgti, dėl kokių situacijų mes teikiam arba neteikiam pagalbą. Ir būtent šiandien viską aš jums pabandysiu papasakoti, bet geriausia, jeigu turėsit kažkokių klausimų, iš karto klauskite. Stabdykite mane ir klauskite, nes kad paskui paskaitos pabaigoje nepasimirštų visi dalykai. Taip pat labai norėčiau padėkoti organizatoriams, kurie sutiko čia jūs sukviesti, sutiko mane įsileisti čia į patalpas ir artėjančių švenčių proga, tokia simbolinė dovanėlė jūsų visam kolektyvui organizatorių. Tai nežinau, ar Liudmilai, ar Živyliai, ar kam čia nais. Ačiū Jums labai. Ir iš tikrųjų turiu dalomosios medžiagos apie valstybės garantuojamą teisinę pagalbą, kaip jinai yra finansuojama, mūsų kontaktiniai numeriai. Tai gal tada aš paleisiu, Jūs pasidalinsite, jeigu kažkas tai liks, tai tada gal mes galėsime palikti čia nais bibliotekoje lankstinukų ir kam bus labai aktualu, galės pasiimti. Valstybės garantuojama teisinė pagalba. Šita pagalba yra skirstoma į dvi dalis, tai yra skiriama į pirminę teisinę pagalbą ir antrinę teisinę pagalbą. Dabar, kuo skiriasi šitie du dalykai? Tai iš tikrųjų, pirminė teisinė pagalba yra teikiama savivaldybėse, juridiniuose skyriuose. Tam yra priskirti specialūs asmenys. Jos išlaiko ir papildomą užmokestį jiems teikia valstybė, tai yra būtent iš Teisingumo ministerijos skiriamos lėšos, tai nėra labai didelės lėšos, bet iš tikrųjų tas funkcijas atlieka savivaldybėse esantis juristai. Tai jeigu jums reikalinga pagalba, pirminė teisinė pagalba, jūs pirmiausia, aišku, turėtumėte kreiptis į juridinį skyrių pas JASA. Tikriausiai žinote, kuris tai yra, ar ne? Teko būti. Tai dabar, kokias funkcijas jis atlieka ir ką būtent pirminė teisinė pagalba turi atlikti? Tai pirmiausiai jūs turi teisiškai pakonsultuoti. Jūs ateinate ir sakote, man yra tokia ir tokia situacija, yra tokia ir problema. Ką man daryti? Aš noriu gauti valstybės nemokamą pagalbą. Jis turi jūs išklausyti, užpildyti, padėti prašymą. Dabar aš gal parodysiu, kaip atrodo tie prašymai. Iš tikrųjų yra Teisingumo ministro patvirtinti prašymai. Norint gauti antrinę teisinę pagalbą, būtina užpildyti prašymą. Jeigu žmogus pareiškėjęs gyventojas negali, nemoka, nesupranta, tai tą atlieka ir tą privalo padaryti būtent pirminę teisinę pagalbą. Padėti, užpildyti, jeigu jūs nežinot ir nesuprantat kaip, jeigu suprantate, galite patys užpildyti, pasikonsultavę. Ir aišku, būtinai visur turi būti jūsų pateikti parašai. Koks yra labai svarbus dalykas? Iš tikrųjų, šiuo metu yra stengiamasi, kad visi teisiniai ginčiai būtų sprendžiami taikiu būdu. Ir mes rekomenduojam, kad ir pirminė teisinė pagalba tą akcentuotų ir lygiai taip pat mes kalbame ir antrinėje teisinėje pagalboje. Ir šiuo metu mes turime mediatorius, jeigu teko girdėti, tai mediatoriai dirba su abiem ginčio šalimis. Tarkim, su ieškovu arba atsakovu, kaip ir turėtų būti, ir jisai išsprendžia ginčą taikiu būdu. Dėl ko yra labai gerai ir labai patogu mediacija? Tai pirmiausia,
Visa konfidenciali informacija lieka tik tarp mediatoriaus ir tų dviejų šalių. Dokumentai į teismą net nepatenka, o ginčas išsprendžiamas taikiu būdu. Ir yra tvirtinama taikos sutartis, kuri turi teisinę galią. Ką jūs iš to išlošite? Tai pirmiausia, jūs sutaupote labai daug savo laiko. Jūs galite atstatyti socialinę gerovę tarp vieno ir kito iš ginčo šalių. Ir iš tikrųjų, jums nebereikia kreiptis į teismą ir jūsų ginčo sprendimas nesitęsia tiek ilgai, kaip dažniausiai būna teismuose. Patys visi gerai žinome, kad teismuose ginčiai gali užtrukti iki 5-7 metų. Taip? Nes pirma instancija, apeliacija, kasacija, paskui Europos žmogaus teisų teismas ir taip toliau. O mediacijos būdu ginčą išsprendžiate iš karto. Jeigu nepavyksta mediacijos būdu jums išspręsti ginčių, aišku, jūs turite teisę ir galimybę toliau kreiptis į teismą. Tai čia kelio jums neužkerta. Kodėl būtent kalbu dar apie mediaciją? Todėl, kad jau bus privaloma mediacija šeimos ginčiuose sprendžiant. Ir įstatymo projektas jis bus pateiktas jau 18 metais, o įsigalios 19 metais. Tai bus privaloma teisminė mediacija šeimos ginčiuose. Ir jeigu nepavyks, tada tik tais į teismą. Toliau, jeigu kalbant apie mūsų advokatus, kaip daug kas sako, kad tarnybos advokatai. Tai iš tikrųjų galiu pasakyti, kad tai nėra tarnybos advokatai, jie tik tais yra sudarę su valstybės garantuojama teisinę pagalbą sutartis. Advokatai yra skirstomi į dvi kategorijas – nuolatiniai advokatai ir prireikusieji. Tai nuolatiniai advokatai yra tie, kurie yra tarnybos patalpose įsikūrę ir jie dirba tik tais su valstybės finansuojamais pareiškėjais. Tai vadinasi, jie negali užsiimti jokia kita teisinė veikla, apart tik tais valstybės garantuojamos teisinės pagalbos teiktais sprendimais ir atvykusiais gyventojais. Kita kategorija advokatų tai yra prireikusieji. Ir prireikusieji advokatai taip pat yra paskelbti mūsų internetinėme puslapyje. Jūs taip pat juos galite pasirinkti pagal gyvenamąją vietą, kam yra aktualu, pagal bylos sritį, ar tai būtų civilinė, ar tai baudžiamoji, ar tai administracinė. Ir iš tikrųjų mes tada būtent išskiriame tą advokatą, kurį jūs pageidaujate. Yra dar viena advokatų kategorija, kurie teikia teisinę pagalbą konkrečiose bylose. Tai tie advokatai, kurie nėra įtraukti nei į nuolatinių sąrašą, nei į prireikusių sąrašą. Tai vadinasi, kaip aš sakau, advokatai iš gatvės. Ir jeigu jums pavyksta susitarti su tuo advokatu, jisai gali taip pat jums teikti teisinę pagalbą. Valstybė jam apmokės patirtas išlaidas už tai, kad jisai konsultavo, kad jums surašė procesinius dokumentus, kad su jumis dirbo ir jūs atstovavo teisme. Bet būtinai advokato sutikimas. Jeigu advokato sutikimo nėra, mes tada jo paskirti ir negalime. Jeigu yra sutikimas, mes su juo sudarome vienkartinę sutartį konkrečioje byloje. Tai vadinasi, tik toje byloje jums yra ir suteikiama pagalba, būtent skiriant šitą advokatą. Jeigu turit kažkokių klausimėlių klausimų. Klaipėdos rajono savivaldybėje, kur jūs galite kreiptis, tai jau minėjau, ar ne, kad į juridinį skyrių ir būtent pas Vaidotą Jasą, jisai tikrai privalo jums padėti, paaiškinti, užpildyti ir pasakyti, kokie turi būti pateikti dokumentai. Dabar, jeigu grįžtant prie prašymų suteikti antrinę teisinę pagalbą, tai svarbiausias, kas yra, ką būtina nurodyti, tai kurioje byloje jūs norite, kad jums būtų skirta teisinė pagalba, ar civilinė, ar administracinė, ar baudžiamoji. Galbūt jums reikalinga pagalba apmokant vykdomąsias išlaidas. Šitą irgi dėl šitų dalykų jūs taip pat galite kreiptis. Būtent kada?
Tarkim, teismas priteisė vaiko išlaikymą arba priteisė skolą ir yra išduodamas vykdomasis raštas. Tai didžioji dalis gyventojų pareiškėjų neturi lėšų apmokėti vykdymo išlaidas, tai tokiu atveju jūs irgi galite kreiptis pagalbos ir jums valstybė apmokės 100% arba 50% vykdymo išlaidų. Dabar, kas gali gauti tą antrinę teisinę pagalbą ir 100%? Tai tie gyventojai, kurie patenka į pirmą lygį pajamų ir turto. Ką tai reiškia pirmą pajamų ir turto lygį? Tai yra nustatyta, kad gyventojas, kuris neturi vaikų, jo pajamos turėtų neviršyti 3800 eurų per einamąjį laikotarpį. Kas tai yra einamasis laikotarpis? Tai nėra metų laikotarpis, bet einamasis laikotarpis nuo tada, kada jūs pradedat prašyti pagalbos. Tai jeigu jūs dabar prašote pagalbos, tai yra gruodžio 14 diena, tai jūsų ataskaitinis laikotarpis ir jūsų pajamos turėtų būti nuo 16 metų gruodžio 1 iki 17 metų lapkričio 31. Ir jūs turite tada pateikti visas gaunamas pajamas. Pensiją, neįgalumą, netektą darbingumą, vaiko išlaikymą iš garantinių fondų ir taip toliau. Bet jūs turite pateikti grinai gaunamas į rankas pajamas, ne ant popierių. Ir dažnai kokia problema atsitinka, kad gyventojai pateikia prašymus, pateikia užpildytas deklaracijas, dabar dar dėl deklaracijų. Deklaracija irgi yra ne iš mokesčių inspekcijos pildoma, o pildoma teisingumo ministro patvirtinta metinė pajamų ir turto deklaracija, kur jūs turit nurodyti visas gaunamas savo pajamas ir pateikti tada pagrindžiančius dokumentus už tai, ką jūs prašote. Dabar didžioji dalis gyventojų nurodo tai, ką jie gauna ant popieriaus. Bet jeigu jūs nurodote tai, ką jūs gaunate ant popieriaus, dažnai būna taip, kad patenkate į antrą lygį ir jums valstybė gali kompensuoti tik tai 50%. Mes labai dažnai tada prašome, kad jūs pateikite darbdavio pažymą, pateikite atskaitimus iš antstolių, nes antstoliai irgi dažnai būna išskaičiuoja. Tai mes skaičiuojame tik tai faktiškai gaunamas jūsų pajamas. Ir vadinasi, tikrai didžioji dalis gali gauti valstybės garantuojamą teisinę pagalbą. Kas dar yra labai svarbu, tai nurodyti aiškiai ir konkrečiai, kurioje apimtyje jums reikalinga pagalba, tai yra išdėstyti esmę. Tai tarkim, dėl santuokos nutraukimo, dėl vaikų išlaikymo, dėl vekselio nuginčijimo arba dėl globos, dėl rūpybos, tai iš tikrųjų turi būti labai aiškiai konkrečiai nurodyta. Jeigu jūs norite kažką tai apskųsti, kažkokį tai dokumentą ar sprendimą ar teismo nutarimą, tai vėlgi tada turi būti nurodoma aiškiai numeris ir pridedami dokumentai, ką jūs konkrečiai norite skųsti. Toliau, kas yra labai svarbu, tai aišku nurodyti duomenis apie save. Ir šitoje vietoje yra nurodomos dvi jūsų gyvenamosios vietos. Viena deklaruota, kita yra faktinė gyvenamoji vieta. Tai iš tikrųjų mes prašome nurodyti faktinę gyvenamąją vietą dėl to, kad kuo greičiau pareiškėjas arba gyventojas pasiektų iš mūsų kažkokį tai atsakymą į tą vietą, kur jisai dažniausiai būna. Taip pat labai svarbu nurodyti šeimos sudėtį. Tai ką aš minėjau apie kalbant apie vaikus. Nes jeigu jūs turite vieną ar du išlaikytinius, jūsų pajamų ir turto lygis tada auga ir jūsų pajamos tada skaičiuojamos yra visai kitaip. Toliau, kokie dar yra svarbus dalykai ir dokumentai, tai visada jūs turite prie prašymo pridėti pagrindžiančius dokumentus. Tai jeigu jūs kreipiatės pagal metinę pajamų ir turto deklaraciją, tai jūs tada ir pažymite, tada užpildote tinkamai metinę ir pajamų ir turto deklaraciją, pateikėte pagrindžiančius dokumentus ir mes nagrinėjom. Kada nereikia teikti metinės ir pajamų deklaracijos? Kada pareiškėjas arba gyventojas yra neįgalus ir turi neįgaliojo pažymėjimą,
bet jisai turi būti nedarbingas ne daugiau kaip 25%, tai tada mums deklaracijos nereikia ir mes neskaičiuojam ir nežiūrim nei pajamų, nei turto. Tada teikiam pagalbą pagal neįgalumo pažymėjimą. Taip pat, jeigu tai yra nepilnametis, kuriam taip pat reikalinga pagalba, tai turi būti pridėtas nepilnamečio asmens, aišku, gimimo liudijimas ir vieno iš tėvų patvirtinantis tapatybę dokumentas. Taip pat nereikia deklaracijos, kai yra išieškoma iš paskutinio gyvenamojo būsto. Tai tokiu atveju jūs turite tik pateikti antstolio vykdomą įraštą, kad bus išieškoma iš jūsų paskutinio būsto ir ruošiamas jūs iškeldinti. Toliau, kas yra, kada irgi nereikia deklaracijos, kada yra nukentėję asmenys. Tai arba nuo smurtinių nusikaltimų, arba nukentėję nuo autoįvykių. Tai tada tokiu atveju reikia pateikti iki teisminio tyrimo pareigūno nutarimą. Tada vėlgi nebereikalinga deklaracija ir mes nebeskaičiuojam jūsų turto ir pajamų. Kitas labai svarbus dalykas yra prie prašymo 9. punktas su nurodymu, ar jūs sutinkat ar nesutinkat apmokėti 50% valstybės garantuojamos pagalbos. Nes būna taip, kad gyventojai pareiškėjai pateikia prašymą ir jie pažymi, kad nesutinka, o mes matom, kad jie viršyje pirmą pajamų lygį ir tokiu atveju mes kaip jau turėtume ir nebeteikti pagalbos, todėl kad jūs nebesutinkate. Na, kaip pavyzdys, ar ne? Pirmas lygis, jeigu neturite vaikų, yra, kaip jau minėjau, 3800 eurų. Mes suskaičiuojam, kad jūsų pajamos yra 3850 eurų. Ir jūs esat pažymėję ženkliuką, kad jūs nesutinkate. Tai tokiu atveju mes jums nebeteikiam. Bet iš tikrųjų, jūs jau kaip ir patektumėt į antrą lygį, kur valstybė finansuotų jums 50%. Tai ką mes darom? Kadangi mes norime, kad tikrai didžioji dalis gyventojų gautų pagalbą, mes tada rašome raštą arba skambinam ir klausiam, ar iš tikrųjų jūs nesutinkate. Nes dažnai būna, kad palieka tuos paukščiukus pirminėse ir automatiškai atneša tuos dokumentus. Tai tada, jeigu jau gyventojas sako, kad aš sutinku, man reikalinga pagalba, tai tada turėtų būti jau papildomas gyventojo prašymas, kad tikrai sutinka, nes tokiu atveju, jeigu mes suteiksime ir paskui bus pateiktas prašymas susimokėti, gyventojas sakys, o aš juk pateikiau, kad aš nesutinku. Tai iš tikrųjų va, tokie įvairiausi yra niuansai. Ir aišku, būtinai yra tokia skiltis, kad ar, kokio jūs pageidaujat advokato. Dažnai parašo žmonės, kokio advokato pageidauja, kitą kartą parašo skirti tarnybos advokatą, kitą kartą nurodo, kad norėtų advokato iš konkrečiai tam tikro miesto. Tai jūsų tokia teisė yra rinktis, jūs tikrai galite ir mes tada jau žiūrime pagal advokato krūvį, užimtumą ir jeigu galim, mes tada ir paskiriam tą advokatą, kurį pageidauja žmogus. Jeigu jūs, kaip sakiau, nurodote, pavyzdžiui, kad norite advokato ne iš tarnybos sąrašo, nuolatinio ar prireikusio, tai tada irgi jūs rašote jo vardą pavardę, bet turi būti jo sutikimas, to advokato sutikimas, kad jisai sutinka jums padėti ir atstovauti jūs būtent šitoje byloje. Šiek tiek čia yra informacijos pateikta apie pirminę teisinę pagalbą 2016 metais, kiek buvo kreiptasi. Tai kaip matote, kreipėsi 44 tūkstančiai ir tai sudaro 1,5% Lietuvos gyventojų. Na, iš tikrųjų, tai yra nedidelė dalis. Ir parengti 13 tūkstančių prašymų antriniai teisiniai pagalbai gauti. Dabar, kodėl toks skirtumas yra 44 ir 13? Tai vadinasi, kad gyventojas arba pareiškėjas atėjęs į pirminę teisinę pagalbą galbūt ir išsisprendė savo problemą ir suprato, ką reikėtų daryti ir galbūt jis išsisprendė tą taikių būdų, pateikdamas pretenziją arba kažkokį tai kitą informaciją, kad, tarkim, spręskime šitą ginčą taikiai. Tai parodo, kad didžioji dalis gyventojų, jeigu
kreipiasi į pirminę, tai dar nereiškia, kad jie atvyksta pas mus ir į antrinę teisinę pagalbą. Koks yra aktyvumas? Tai kaip matote, aktyviausiai yra pažymėta geltona spalva, mažiau aktyvus yra tamsiai tokia kaip oranžinė spalva, ar ne? Ir pilka spalva tokie neutralūs. Tai kaip matome, irgi Klaipėdos rajonas ir Klaipėdos miestas nėra labai aktyvus ir nesikreipia tos pagalbos. Tai va dabar norėčiau diskusijai tokį klausimą užduoti. Kodėl būtent mūsų regiono gyventojai nesikreipia į valstybę dėl garantuojamos teisinės pagalbos? Nežinot. Jeigu būtų anksčiau šitas dalykas, daug kas. Aš pas jūsų kreipiuosi, bet man yra lygiai vienas klausimas. Taip. Pas jūsų buvo parašyta už konsultaciją 15 eurų. Čia nemaišykim, čia yra visai kitas dalykas. Bet jau mane nuvylė šitą klausimą. Ir aš bandžiau kitaip. Mes klausimą sprendžiam. Ot aš noriu užduoti jums tokį klausimą. Sakykit, kas kontroliuoja antstolius? Ar yra tokia? Antstolių rūmai. Antstolių rūmai nekontroliuoja. Aš jums galiu atsakyti drąsiai, nes jau gavau atsakymą. Ir jie skaito, kad jie čia, kaip sakant, bendrininkai yra, ir jų, kaip sakant, jų tarpa nelis, nes gausiu per nagus. Tai dabar yra toks klausimas. Yra priteista žmogui, skolininkui, išieškojimas, antstolis nevykdo nieko. Pradžioje, kol pinigai ėjo iš kažkur tai, jis darė žingsnius. Dabar jis nieko nedaro. Jis tik tai atsirašo laiškeliais, kad tokie įstatymai, taip toliau, taip toliau. O klausimas jau 4 metai ir renka į priekį. Tai kaip jis spręs šitus klausimus? Pagrindė dėl antstolių kalties daug žmonės praranda visko. Tai iš tikrųjų tokiu atveju reikia skųsti antstolių veiksmus, vienas dalykas. Kitas dalykas, taip pat galima kreiptis į teismą su prašymu, kad sumažintų vykdymo išlaidas. Tai tą irgi jūs galite kreiptis į tiek į pirminę, tiek į antrinę su prašymais dėl antstolių veiksmų apskundimo arba vykdomųjų išlaidų sumažinimo. Tai mes kreipimės. Tai ką mes gavome? Mes gavome tokį atsakymą, kad antstolis ir teismas susėdo, beieško, nusprendė, kad paliekam tam pačiam antstoliui. O mes prašėm, kad kitam antstoliui perduotų dokumentus. Ir viskas lieko to pačioje vietoje. Vat jų mūsų ir tvarkelė. Į kur tada? Tai, kaip aš ir sakau, pirmiausia, tai tada jūs turite tinkamai pateikti prašymą, nurodyti, kokio reikalavimo jūs norite. Tada antrinė teisinė pagalba nagrinėja jūsų prašymą ir mes tada suteikėm jums advokatą, kuris ginčyje, kaip sakau, antstolio veiksmus arba neveikimą. Čia vėlgi reikia žiūrėti situaciją. Aš dabar jums negaliu tiksliai atsakyti į jūsų klausimą. Nes aš turiu matyti dokumentus, aš turiu matyti prašymą, aš turiu matyti antstolio veiksmus, ką jis tai daro, ko jis tai nepadaro. Ir tik taip tada mes jau formuluojam jums atsakymą. Taip, tai išgirdau, kad informacijos ar netrūkumas. Ir iš tikrųjų, o tai, kad savivaldybėje juristas yra, kuris teikia pirminę teisinę pagalbą, ar jums irgi naujiena yra? Žinot, ar ne? Jūs kreipitės tenais, jūs kreipitės tenais ir tenais. Tai klausykit, net ir tenais, bet reikia konkrečiai žmogui davesti tą žmogų. Tu čia turėjai. Dabar žiūrėkite, ponas, iš tikrųjų, jums pirminiai pagalbai pasako, jūs ateinat ir sakot, man reikia šitoj ir šitoj daly pagalbos. Tada jisai pasako, kokių jums dokumentų reikia, kad mes gautume viską, kad išnagrinėtume ir suteiktume jų antrinę teisinę pagalbą bei advokatą. Tai jisai turi jums susakyti, kad reikalinga tokia pažyma, reikalingas toks dokumentas, reikalingas gimimo liudijimas, reikalingas mirties liudijimas, jeigu dėl paveldėjimo ar testamento nuginčijimo jūs norit. Visus dokumentus jisai susako, ką jums reikia, bet šitą dalyką jūs turite patys surinkti ir atnešti. Jisai tikrai nebėgios už jūs ir nerinks. Ne taip aplinkui, bet į tašką. Man reikia to, tada žmogus renka ir neša.
O kai pasako, nu, gal tu čia, biškiuką, nu, kas iš to lieka, yra tuščia vieta. Ne, pirminėje jums pagalba turi pasakyti konkrečiai, kokių dokumentų reikia, norint gauti teisinę antrinę pagalbą. Toliau, jeigu tai, kaip jau ir minėjau, yra kažkoks tai dokumento surašymas kitai institucijai, kur ne procesinis dokumentas, ne teismui, tą taip pat turėtų padaryti irgi pirminę teisinę pagalbą. Pavyzdžiui, kažkokį kreipimąsi į nacionalinę ar mokėjimo agentūrą, ar į sodrą, ar kažkur tai į registrų centrą dėl užklausos, tai iš tikrųjų šitoje vietoje turėtų jums pagelbėti surašyti. Netgi jums turėtų pagelbėti surašyti ir kreipimąsi pretenziją tokią dėl taikaus ginčio sprendimo, dėl skolos, pavyzdžiui. Tai taip suprantu, kad jūs norėtumėte daugiau tos informacijos. O sakykite, praeitą savaitę buvo laikraštyje Banga irgi išleista informacija apie antrinę ir pirminę teisinę pagalbą. Ar skaitėte? Skaitėte. Kaip sakote? Iš tikrųjų, suprasti, tai kaip pasakyti, kurį klausimą norėtumėt suprasti. Tai matote, ta teisė apima labai didelę daug sričių, kaip jūs sakiau, ir baudžiamoji, ir civilinė, ir administracinė. Ir iš tikrųjų reikia konkrečiai tada žinoti, kas jums yra. Ir tada, jeigu jau jums kyla klausimai, tai tikrai eikite pirminę ir iš karto sakykite, kas jums neaišku ir kaip jūs norėtumėte išspręsti tą ginčą. Vakar irgi turėjom susitikimą Klaipėdoje su socialiniais darbuotojais, tai jie irgi išreiškė tokį pageidavimą, kad turėtų būti daugiau informacijos per televizinę sklaidą, tiek regioninę, tiek nacionalinę. Tai aš manau, kad tie pastebėjimai yra tikrai naudingi ir manau, kad laikui bėgant tos informacijos tikrai bus daugiau. Kaip yra pasiskirščiusi teisinės pagalbos teikimas pagal sritis? Tai daugiausia, aišku, kreipiasi gyventojų ir pareiškėjų šeimos teisėje. Tai būtent dėl santokos nutraukimo, dėl vaikų išlaikymo, dėl priteisto dydžio pakeitimo, dėl vaikų gyvenamosios vietos nustatymo. Ir šeimos teisė tikrai pirmaujanti yra. Toliau yra darbo teisė, administraciniai teisės pažeidimai, civilinė teisė, na, civilinės teisės rytis, jinai apima labai daug, tai jau kaip ir minėjau, ir testamento nuginčijimai, ir paveldėjimas, ir juridiniai faktai įvairiausi, ir dėl senatvės pensijos amžiaus paskaičiavimo, tai iš tikrųjų yra nemažai tų tokių klausimų, kurie yra aktualūs. Kągi daro antrinė teisinė pagalba? Iš tikrųjų, nemaža dalis pareiškėjų pas mus ateina pildyti prašymus ir pildyti deklaracijas. Bet antrinė teisinė pagalba tokios funkcijos netlieka. Bet aišku, mes gyventojų ir pareiškėjų neišvarome ir padedame užpildyti ir prašymą, ir paaiškiname, kokių dokumentų reikia ir ko konkrečiai dar trūksta. Bet šitas funkcijas atlieka pirminė ir būtent pirminė yra finansuojama iš valstybės, kad jinai sugebėtų ir padėtų gyventojui užpildyti tinkamai prašymą ir paaiškinti, kokių dokumentų reikia. Mūsų darbas tai yra gavus jūsų tokius prašymus, gavus jūsų deklaracijas arba kitus dokumentus, juos išnagrinėti, patikrinti, ar iš tikrųjų teisingai jūs užpildėte savo gautas pajamas, nes mes patikrinam, prisijungiam ir prie sodros, ir prie registrų centro. Ir dažnai būna taip, kad gyventojas pateikęs netikslų prašymą su deklaracija. Ir kai mes sakom, kad jums nebesuteiksim pagalbos, todėl kad jūs viršėt pirmą ir antrą lygį, tai sako, negali būti. Aš nieko negaunu, aš nieko neuždirbu. Aš nedirbu. Bet mes iš sodros matom, kad jisai turėjo draudžiamas pajamas ir pakankamai nemažas. Ir aišku, tada mes turim kaip įrodymą, kad iš tikrųjų yra draudžiamos pajamos, kad jūs gavote per tą skaitinį laikotarpį ir jūs tada būkit geras, patikslinkit deklaraciją, pateikite darbdavio pažymą, kad mes galėtume išsiaiškinti, ar iš tikrųjų jums priklauso valstybės garantuojama teisinė pagalba. Kaip jau ir minėjau, kad teisinė pagalba yra teikiama ir vykdymo procese, tai būtent dėl vykdymo išlaidų apmokėjimo,
Tai irgi lygiai tą patį reikia padaryti, užpildyti prašymą ir pildyti deklaraciją. Jeigu jūs neturite tų kitų dokumentų, tai yra neįgalumo pažymėjimo, iki teisminio tyrimo pareigūno nutarimo ir kitų dokumentų pagrindžiančių, kad jūs galite gauti pagalbą be deklaracijos. Bylinėjimosi išlaidų atlyginimas. Tai iš tikrųjų antrinė teisinė pagalba apskaičiuoja išlaidas, kokias patyrė teikiant antrinę teisinę pagalbą, nes kitą kartą pareiškiai irgi sako, jūs man suteikėt 100% valstybės garantuojamos teisinės pagalbos, bet dabar teismas priteisė iš manęs ir aš turiu susimokėti. Tai mes pagalbą teikiam jo atstovavimui teisme, tai yra ieškovo, ar ne? Tarkim, ieškovas kreipiasi su ieškiniu, tai valstybė apmoka ir garantuoja žyminį mokestį, advokato paslaugas, procesinių dokumentų suruošimą. Bet atsakovo išlaidų nekompensuoja valstybė. Tai jeigu atsakovas laimi, o ieškovas pralošia, tai jisai turi apmokėti atsakovo patirtas išlaidas, ne savo. Tai vat yra tokie dalykai, kad jeigu jūs ir gaunate 100%, bet jeigu jūs pralaimit, tai priteistas išlaidas iš kitos pusės jūs turite apmokėti. Taikinamasis tarpininkavimas. Tai jau minėjau, kad tai yra būtent mediacija, kada taikiu būdu galima kreiptis ir lygiai taip pat jūs pateikėte prašymą ir prašymę jūs galite nurodyti, kad jūs ne advokato norit, o norit mediatoriaus. Ir tada mes jums suteikiam mediatorių, kuris dirbs tada iš karto su jumis ir su kita šalimi, su kuria ginčijate. Ir toliau, taip, bando sutaikyti, išspręsti ginčą, priimti kažkokį tai kompromisą, priimti, nustatyti tam tikras sąlygas, kaip bus sprendžiamas tas ginčas. Ir tada visos sąlygos yra surašomos į sutartį, tai yra taikos sutartis, ir ta taikos sutartis yra patvirtinama ir jinai turi teisinę galią. Dabar, kaip mūsų tarnyba veikia ir iš tikrųjų anksčiau tai buvo atskiri padaliniai, dabar tai yra viena tarnyba, kur vadovybė yra įsikūrusi Vilniuje ir dabar yra tik tais išskirstyti skyriais, skyriai yra išskirstyti pagal apskritis. Tai Klaipėdos apskritis, į kurią eina ir Klaipėdos rajonas, ir Klaipėda, ir Šilutė, ir Tauragė, ir Skuodas, ir Palanga, ir Nida. Tai šitų gyventojų prašymus mes nagrinėjame Klaipėdoje Vilties gatvėje 10. Toliau, kaip matote, čia yra išskirstimas Vilniaus, Kauno, Panevėžių ir Šiaulių. Tai irgi yra Šiaulių skyrius, yra Panevėžio skyrius, yra Vilniaus skyrius ir Kauno skyrius, kur jie atitinkamai tada pagal teritoriją nagrinėja irgi prašymus. Aišku, yra tokių prašymų, kad tarkim pareiškėjo deklaruota gyvenamoji vieta yra pavyzdžiui Kaune, bet faktiškai gyvenamoji vieta Klaipėdoje. Tai tada nagrinėjame mes Klaipėdoje. Ir jeigu yra atvirkščiai, tai vėlgi tada nagrinėjame atvirkščiai. Taip, Klaipėdos skyriaus kontaktai, gal tada pasižymėkite, jeigu jums nepavyktų gauti informacijos pagalbos pirminėje, tada jūs galite skambinti mums į antrinę ir tą bendrą informaciją mes jums galėsime suteikti, bet iš karto tik tais informuoju, kad be dokumentų, kai jeigu mes jų nematom, kas yra, kaip, mes tikrai jums negalėsime atsakyti. Mes tik tai bendro pobūdžio jums galėsime pateikti informaciją. Taip, jeigu jūs būsite jau pateikę prašymą ir prašymai bus atkeliavę iki mūsų ir mes jau būsime kažką tai matę, žiūrėję ir nagrinėję ir jums kažkokių kils klausimų, tai mes tikrai jums atsakysime ir pakomentuosime, kokių dokumentų trūksta arba ko dar papildomai reikėtų. Bet dažnai būna taip, kad jeigu mes matome, kad kažkokio tai dokumento trūksta,
Ir matome, kad procesas yra visiškai ne už kalnų, tai yra ar teismo posėdis numatytas, ar apskundimo terminas. Tai mes stengiamės jau patys skambinti gyventojų pareiškėjui, kad mums trūksta tokio ir tokio dokumento, galbūt jūs galėtumėte kuo greičiau pateikti, kad galėtume greitai ir skubos tvarka priimti jums sprendimą. Kasgi gali gauti antrinę teisinę pagalbą? Tai aišku, Lietuvos Respublikos piliečiai, taip pat gali gauti ir kitų ES valstybių narių piliečiai ir gali gauti piliečiai turintis leidimą gyventi Lietuvoje. Taip pat gali gauti mūsų antrinę teisinę pagalbą ir valstybės garantuojamą teisinę pagalbą. Pateikiami dokumentai, ką aš jau minėjau, tai būtinai turi būti prašymas, kurį aš rodžiau, taip, tai turi būti tada, jeigu teikiama pagal deklaraciją, tai deklaracija. Jeigu jūs norite kitokio advokato, tai būtinai turi būti jo sutikimas. Na ir aišku, jūsų reikalavimą pagrindžiantis dokumentai. Tai jeigu norite testamento nuginčijimo, kaip pavyzdį sakau, tai jūs tada turite pateikti testamentą, jūs tada turite šeimos to asmens mirties liudijimą, giminystės ryšį pateikti, kad iš tikrųjų jūs turite teisę ginčyti tą testamentą. Antrinę teisinę pagalbą turi gauti, kaip jau ir sakiau, gali gauti pagal pajamas arba pagal 12 straipsnį. Tai 12 straipsnis, kaip jau ir minėjau, kad tai asmenys turintis neįgalumo pažymėjimą, nepilnamečiai ir kiti asmenys. Tai čia yra papildomai pateikta informacija, gaunantis socialinę pašalpą. Iš tikrųjų, mes visų pirminių prašome, kad jeigu jau žmogus kreipiasi ir teikia tik tai socialinę pašalpą, kad tada geriau užpildytų deklaraciją. Dėl ko? Todėl, kad socialinė pašalpa yra skiriama tik tais 3 mėnesiam. Tai reiškia, mes pagalbą irgi suteikiam ir skiriam advokatą tik tai 3 mėnesiam. Tada mes turim pakartotinai kreiptis į gyventoją, pakartotinai informuoti advokatą, kad tu jau nebegali teikti pagalbos, nes socialinė pašalpa yra pasibaigusi. Ir prasideda va toksai biurokratizmas, ar ne, dokumentų rašymas. Tai mes rekomenduojam pirminiam, kad tokiu atveju geriau pildytų metinę turto pajamų deklaraciją, nes gyventojas pareiškėjas gauna metams pagalbą. Ir tada nebereikia kas 3 mėnesius kreiptis į tarnybą ir prašyti, kad būtų pratesta antrinė teisinė pagalba ir jos teikimas. Toliau apie neįgalumą kalbėjau, išlaikomi stacionariose globos įstaigos asmenys, tai būtent tie gyventojai, kurie gyvena globos įstaigose, jie taip pat pateikia dokumentą, kad jie yra toje įstaigoje ir jiems taip pat yra teikiama teisinė pagalba be metinės deklaracijos, o tik tais su pateikta pažyma, kad tas asmuo būtent tenais gyvena. Globėjai, kai teisinė pagalba reikalinga globotiniui. Tai čia dažniausiai būna dėl įvairių neveiksnumų, peržiūrėjimų ir taip toliau. Negalintis disponuoti savo turtu ir lėšomis, tai kada yra areštas, turto areštas. Taip? Ir tarkim, jeigu mes skaičiuojame, žiūrime, kad tikrai turtas patenka į pirmą ir antrą lygį arba virš į antrą lygį, bet uždėtas areštas, tai mes turto net neskaičiuojam. Jis iš karto gauna pagal 12 straipsnį. Tada metinė deklaracija yra nežiūrima ir skaičiuojama pagal tai, kad yra areštas. Toliau, priverstinai guldomiems į gydymo įstaigą. Tai priverstinė hospitalizacija arba gydymas. Tai čia irgi nereikia nieko, jokių dokumentų teikti. Tiesiog mes gauname iš gydymo įstaigos pranešimą, kad tokiam asmeniui reikalingas advokatas ir mes iš karto netgi pusvalandžio bėgyje turime suteikti pagalbą, todėl kad iš tikrųjų tiek priverstinis gydymas, tiek hospitalizacija greitai trunka ir paskiriami teismo posėdžiai taip pat labai greitai. Tai šitoje vietoje mes turime būti labai operatyvus ir staigiai surasti ir advokatą ir išrašyti sprendimą. Prašom jiems pripažinti neveiksniais, tai iš tikrųjų
Čia dažniausiai kreipiasi teismai į tarnybą ir jie atsiunčia pranešimą, kad tokiam neveiksniam asmeniui reikalinga teisinė pagalba ir mes iš karto taip pat tam neveiksniam asmeniui suteikiame pagalbą ir skiriam advokatą. Jeigu kreipiasi su prašymu giminaitis, norintis pripažinti kitą asmenį neveiksniu, tai aišku, jam tvarka yra ta pati prašymas ir deklaracija. Arba jeigu jis turi neįgalumo pažymėjimą, tai tada gali patikti neįgalumo pažymėjimą. Pagal 12 straipsnį dėl neveiksnumo, tai yra tik tais tam pačiam neveiksniam asmeniui priskiriama. Apie nepilnamečius taip pat jau minėjau ir kai sprendžiamas vaiko iškeldinimo klausimas, taip pat irgi pagal 12. Kaip yra skaičiuojamos ir žiūrima ir suteikiama, ar ne, ir kiek kartų galima, pavyzdžiui, kreiptis į tarnybą. Tai jeigu jūs į tarnybą per metus kreipiatės du kartus ir jūs gaunate pagalbą, tai dviejose bylose jūs atitinkamai atsižvelgiant į turtą ir pajamas, galite gauti 100%. Trečioje byloje jau jūs gaunate tik 50%. Toliau, jeigu jūs patenkate į antrą pajamų ir turto lygį, tai mokate valstybei 50%, tarkim antrą bylą irgi 50%, norit trečios, tada jau jūs mokate, jums finansuoja tik tai 25% valstybė ir jūs mokate 75%. Taip yra paskaičiuojamas pirmas lygis pajamų ir tai priklauso nuo mėnesinės minimalios algos. Tai jeigu žmogus, gyventojas ar pareiškėjas neturi vaikų, gyvena vienas, tai jo, kaip jau sakiau, pajamos negali viršyti 3800 eurų per metus. Na, vidutiniškai per mėnesį čia yra paskaičiuota. Tai vadinasi, mes skaičiuojame tik tas jūsų realias pajamas, ką jūs gaunate į rankas. Ne ant popieriaus, o į rankas. Tai kas gali būti tos pajamos? Kaip sakiau, senatvės pensija, draudžiamosios pajamos, jeigu jūs gaunate iš garantinio fondo kažkokias pajamas, tai irgi skaičiuojama. Toliau, vienkartinės kompensacijos už šildymą arba už transportą neįeina ir mes nebeskaičiuojam. Jeigu jūs ir pateiksite deklaracijoje tai, kad jūs gaunate tas vienkartinės kompensacijas, mes iš tikrųjų perskaičiuojam ir peržiūrim ir patikrinam dar kartą, ką jūs čia parašėt. Mes niekada nesivadovaujam jūsų pateiktų dokumentų šituo. Mes skaičiuojame viską tiksliai ir aiškiai, kad iš tikrųjų būtų pagrįsti jūsų prašymai ir reikalavimai. Ir toliau yra nurodyta, būtent jeigu yra išlaikytiniai, tai vadinasi, prisideda po 3,75 mma minimalios mėnesinės algos nuo išlaikytinio. Tai jeigu tai yra išlaikytinis nepilnametis, tai viskas tvarko, jūs pridedat gimimo liudijimą arba galite iš savivaldybės pateikti pažymą apie šeimos sudėtį. Ir ten matome, kad yra nepilnamečiai. Toliau, jeigu jūs turite pilnametį asmenį, kuris mokosi ar studijuoja, tai tada reikalinga pažyma, kad jisai, tarkim, mokosi mokykloje, gimnazijoje, 12 klasėje, arba jeigu jisai mokosi ir studijuoja universitete ir jūs jį išlaikote, tai tada turėtų būti taip pat pridedamos pažymos. Nes tada būtent atsižvelgiama į tai, kokį jūs lygį patenkate ir kiek jūs iš valstybės gausite garantuojamas teisinės pagalbos ar 150%. Taip atrodo antras pajamų lygis, tai būtent į antrą lygį, kas patenka ir kaip matote, pajamos tada yra didesnės, 5700 ir iki tos ribos, kas gauna, tai jau jūs patenkate į antrą lygį. Jeigu aukščiau, viskas jūs pagalbos nebegauna. Jūs viršijate ir tada pagalba yra neteikiama. Ir labai dažnai yra tokia situacija, kad prašymuose ir metinėse deklaracijose, kada pildo, ar ne, pareiškiai gyventojų išpildo ir apačioje gaunasi viso, tarkim, 6000. Ir nėra nei vaikų, nei kitų išlaikytinių ir vis tiek pirminė mums siunčia tokius prašymus. Ką tai reiškia? Ir dar parašyta prašyme, kad nesutinka su valstybės apmokėjimu.
50%. Tai jau šitoj vietoj jau yra negerai, todėl kad žmogus tikisi gauti pagalbą, bet jisai pats parašo ir pasirašo, kad jo pajamos yra 6000, parašo dar, kad jisai nesutinka gauti ir apmokėti, tai tokioj vietoj mes gavę tokį dokumentą, aišku, mes dar perskaičiuojam, ar iš tikrųjų jo viršyje pajamos, bet mes įsitikinam, kad iš tikrųjų viršyje ir ką, ir mes tada nebeteikiam tos pagalbos. Kita karta gyventojai pareiškiai irgi būna nepatenkinti, kad kodėl mes nesuteikiam. Tai mes skaičiuojam, mes remiamės būtent pagal jūsų duomenis, ką jūs turite ir kokias gaunate pajamas. Ir iš tikrųjų niekada nebūna taip, kad mes pasižiūrim ir iš karto atsisakom. Ne, mes visą laiką įvertinam viską, ką jūs turite ir ką jūs gaunate. Sprendimo prieimimai. Tai iš tikrųjų sprendimus priima tarnyba, tai būtent antrinė teisinė pagalba Vilties gatvėje. Mes išnagrinėjom ir priimam sprendimą ir išrašom dokumentą, kuriame nurodoma, kad tokioj byloj, civiliniai ar baudžiamojoj, dėl tokio ir tokio dalyko yra suteikiama pagalba, kompensuojama 100%, jeigu jūs patenkat, ir skiriamas toks ir toks advokatas, nurodomas jo kontaktas, duomenis, adresas, telefonas ir taip toliau. Ir jūs tada gaunate tą sprendimą. Gavę sprendimą, jau toliau gyventojo pareiškėjo pareiga dirbti ir bendrauti ir bendradarbiauti su advokatu. Ne advokatas jūsų ieškos, bet jūs turite jo ieškoti. Kada dar yra toks dalykas, kai baudžiamosiose bylose pagal 51 straipsnį nereikia kreiptis į antrinę teisinę pagalbą ir mes turime baudžiamųjų bylų koordinacinį skyrių, kuris iš karto paskiria advokatą. Tai šitoj vietoj, vėlgi, jeigu jūs kreipitės į pirminę ir tai yra numatyta pagal baudžiamojo kodekso 51 straipsnį, tai jums tada turi būti išaiškinta, kad jums nebereikia rašyti prašymą, o tiesiog yra paskiriama pagal iki teisminio tyrimo pareigūno nuosprendį jums advokatas. Mes sprendimus priiminėjame per 5 darbo dienas nuo gauto jūsų dokumento. Tai vadinasi, jeigu jūs pirminėje pateikėt prašymą penktadienį, taip, arba tarkim pirmadienį, bet jis iki mūsų atėjo tik tai šiandien, tai mes nuo šiandien ir skaičiuojam 5 darbo dienas. Ne nuo tada, kada jūs iš pirminės išsiuntėte dokumentą, bet nuo tada, kada mes gavome jį. Čia yra jums nurodyta, kaip yra paskiriama priimami sprendimai, būtent tarnybos, ir kada yra paskiriama pagal 51 straipsnį, kada būtinas gynėjo dalyvavimas. Ir matote, kad iš tikrųjų skaičiai keičiasi ir 2016 metais padidėjo, kada buvo ne tarnybos sprendimų, o tiesiog parenkant iš karto gynėją. Ir pagal sprendimą irgi matote, yra sumažėjimas. Kaip naudojasi teisinę pagalbą? Ten jūs matėte žemėlapį, kaip naudojasi pirminę teisinę pagalbą. Čia yra žemėlapis, kaip yra naudojamas antrinė teisinė pagalba. Tai yra, kai dokumentai atkeliauja iš pirminės iki mūsų. Tai iš tikrųjų matote, kad salotinė pasinaudoja daugiausiai ir mėlyna mažiausiai. Tai vėlgi Klaipėdos miestas, Klaipėdos rajonas patenka į mažiausiai. Vadinasi, jūs mažiausiai žinote, ar ne, kad galite gauti pagalbą. Arba nedrįstate. O gal nereikia? Nežinote. Tai jau išsiaiškinam, kad nežinote ir trūksta informacijos. Taip. Kokios yra lėšos skiriamos valstybės būtent tiek pirminiai, tiek antriniai teisiniai pagalbai? Skaičiai atrodo įspūdingi, bet kada padalinama vienam gyventojui, tai labai, labai nedaug, ar ne? Vienam gyventojui pirminiai išeina tik 20 euro centų, o antriniai 1,7.
tai iš tikrųjų tai yra labai labai mažas lašelis jūroje. Bendrai sudėjus skaičiai įspūdingi, bet jeigu išskirstyti pagal kiekvieną gyventoją, tai yra labai mažas. Tai čia būtent 16 metų statistika, tai kaip, kiek 16 metais buvo gyventojų, pagal tai ir buvo paskaičiuota. Tai nebuvo 3 milijonai. Išlaikymas kitose valstybėse, išieškojimas ir vykdymas. Tai dabar, kaip pavyzdžiui, vyksta tokiu atveju? Irgi gal pateiksiu pavyzdį. Vaiko išlaikymas, tėtis kažkur tai Airijoje, arba Lenkijoje, arba Vokietijoje. Ir antstoliai negali vykdyti, ar ne, išieškojimo. Tai tokiu atveju priimtas sprendimas teismo yra vykdomas ir kitose šalyse, bet tik tais Europos Sąjungos valstybėse narėse. Kai gyventojas kreipiasi su tokiu prašymu, mes, aišku, pagalbos nesuteikiam, advokato neskiriam. Todėl, kad advokatai teikia pagalbą tik Lietuvos Respublikos teritorijoje. Bet mes gyventojų ir pareiškėjų išaiškinam, kad tokiu atveju jisai tada turi kreiptis į Teisingumo ministeriją ir su visais dokumentais, ir Teisingumo ministerija tada jau pati persiunčia kitos šalies kompetentingai institucijai vykdyti teismo sprendimą dėl visų išlaidų išieškojimų. Jeigu tai nėra valstybė narė, tarkim Norvegija arba Šveicarija, tai iš tikrųjų šitoje vietoje ir Teisingumo ministerija jau negali niekom padėti, tada pats gyventojas ir pareiškėjas turi tiesiogiai kreiptis į to šalies kompetentingą instituciją, teikti prašymą, teikti dokumentus su visais vertimais į to šalies kalbą. Tai aišku, jeigu mes jau ir gaunam tokius prašymus, mes išaiškinam gyventojui, pareiškėjui, kad tokia pagalba yra neteikiama ir nurodom ir nukreipiam, kur jisai gali kreiptis ir kokių veiksmų jisai gali imti. Toliau, dėl išlaikymo prievolės asmenims iki 21 metų, tai visos būtent paslaugos yra teikiamos nemokamai pagal Hagos konvenciją ir Europos Sąjungos reglamentą. Ir tokiu atveju jau reikia kreiptis tiesiogiai į vaikų išlaikymo fondo administraciją. Taip pat labai dažnai būna dar tokių prašymų ir galbūt irgi didžioji dalis gyventojų nežino, kad pilnamečiai vaikai, kurie mokosi dar mokyklose arba dieninio skyriaus studijas turi, tai jie iš tikrųjų gali kreiptis irgi dėl išlaikymo iš tėvų. Jeigu vaikas yra pilnametis, bet jisai dar mokosi. Bet mokosi būtent mokymo įstaigoj, kur yra dieninio skyriaus mokymo įstaiga. Tai šitoj vietoj mes taip pat suteikiam pagalbą jau tam vaikui pilnamečiu. Taip, jau tą paminėjau. Toliau smurtiniais nusikaltimais padarytos žalos kompensavimas. Šitoj vietoj nežinau, ar jums teko girdėti ar neteko, bet valstybė kompensuoja. Taip pat smurtiniais nusikaltimais padaryta atlygina turtinę ir neturtinę žalą. Čia jau reikia kreiptis ne į pirminę, čia jau kreiptis reikia tiesiogiai pas mus, į antrinę teisinę pagalbą ir aš pati padedu užpildyti prašymą Teisingumo ministerijai. Nes šitoj vietoj mes jau siunčiame visus dokumentus ir visus prašymus į Teisingumo ministeriją ir Teisingumo ministerija toliau priima sprendimą, kiek atlyginti ir kiek kompensuoti. Tai jeigu tokia situacija yra, tai tikrai galite kreiptis. Būtent kokiais atvejais, kai yra atimama žmogaus gyvybė. Na, tarkim, buvo atimta jūsų šeimos nariui gyvybė, ar sūnui, ar vaikui, ar vyrui, ar mamai, ar tėčiui. Ir buvo iškelta baudžiamoji byla, buvo priimtas nuosprendis ir jau jūs turite nuosprendį, kuriame nurodyta, kad jums priklauso tokia turtinė ir neturtinė žala. Dažnai būna, kad iš tų kaltinamųjų nėra ką priteisti ir prisiteisti.
Tai tokiu atveju jūs kreipiatės pas mus į antrinę teisinę pagalbą su tais nuosprendžiais. Mes padedam užpildyti prašymą ir mes atiduodame Teisingumo ministerijai ir Teisingumo ministerija tada kompensuoja. Kiek kompensuoja, jau tada jau jie ten patys priima sprendimus, kiek kompensuoti. Taip pat yra dar ir kompensavimas avansų. Kompensavimas avansų yra tada, kai pavyzdžiui, baudžiamoji byla yra sustabdoma, nes nerandama kaltinamojo, ar ne, yra pabėgęs kažkur, dingęs ir jo nerandama. Bet tiesiog yra iki teisminio tyrimo pareigūno pranešimas, kad žmogus yra nukentėjęs, kad buvo atimta gyvybė ar sunkiai sutrikdyta sveikata. Tai su šitais dokumentais jūs taip pat atvykstate, mes pildome tada prašymą kompensavimo avansų ir taip pat tada siunčiame dokumentus į Teisingumo ministeriją ir Teisingumo ministerija taip pat priima sprendimą, kiek jums kompensuoti tą turtinę ir neturtinę žalą avansų. Kas gali kreiptis dėl kompensavimo avansų? Tai, kaip jau ir minėjau, Lietuvos Respublikos piliečiai, ES piliečiai ir piliečiai turintis nuolatinę gyvenamąją vietą bei leidimą. Tai iš mano pusės būtų tiek, jeigu turite, klauskite. Klauskite. Jūs dabar čia paskait viską privatiems žmonėm, fiziniam asmenim. O, reiškia, kurie mažas pajamas gauna. O dabar, pavyzdžiui, bendryje, bendruomenė. Vienas atstovas atstovavo tą bendruomenę arba bendryje, o ten yra masė žmonių, kurių tikrai labai maži atlyginimai, mažas pajamos. Tai niekada negali kreiptis pas jūs, ar gali, ar numatoma pas jūs. Juridiniai asmenys negali kreiptis. Yra situacija tik tais galima tokia, jeigu pavyzdžiui kažkokia įmonė kreipėsi į teismą, iškėlė bendryjį ar bendrijos pirmininkiai ieškinį. Aš tą suprantu, bet tai yra juridinis asmo. Tai kaip ir sakau, juridiniam asmenim mes pagalbos neteikiam. Bet jeigu yra, paklausykite atidžiai, jeigu pavyzdžiui, kažkokia tai įmonė jūsų organizacija iškėlė bylą. Tarkim, jūs kažko nesusimokėjote ar kažko neatlyginote ir būtent prašoma išieškoti iš nevyriausybinės organizacijos direktorės lėšų. Taip, kad, na, ne, nes kaip ir, tarkim, galėtų būti, kaip pavyzdys toksai. Tai tokiu atveju, jeigu jau byla yra užvesta, tai tada jūs galite kreiptis ir teikti prašymą. Aišku, mes analizuosim ir žiūrėsim, kokia ten situacija iki galo. Bet akcentuoju, kad juridiniai asmenys negali gauti teisinės pagalbos. Taip pat negali gauti tie fiziniai asmenys, kurie užsiima komercinę ūkinę veiklą dėl komercinės ūkinės veiklos kažkokių tai pažeidimų. Taigi pasakiau, juridinis asmo negali. O viešuosius klausimus spręsti jūs ir nespręsti. Kokius viešuosius? Jūs, pavyzdžiui, iškyla, o bendryje kažkoks klausimas. Kažkiek tai dalis žmonių yra, nu, kaip nukentėjo kažkas, mokesčiais, tai viskas. Tai kaip dabar tą klausimą, čia mes nepasprendėm, mes jau atskirai einam. Čia reikia žiūrėti kiekvieną situaciją atskirai, konkrečiai ir tikrai aš jums dabar neatsakysiu, ką, kur žiūrėti ir kaip žiūrėti. Jūs dabar tarpininkas tarp ko esat? Tarp policijos, tarp prokuratūros ir tarp teismų? Mes nesam tarpininkas, mes iš tikrųjų dirbam ir bendradarbiaujam su visom institucijom, ir su teismais, ir su prokurorais, ir su prokuratūra. Jeigu mums kažkokios informacijos reikia, mes kreipiamės į tas institucijas. Jeigu jiems reikia kažkokios informacijos, ar kreipiasi pas mus pagalbos vienas ar kitas gyventojas, tada mes teikiam informaciją. Mes bendradarbiaujam, siunčiam ir informuojam vieni kitus. Iš tikrųjų, visa informacija yra viešinama ir internetinėje svetainėje, ir internetinėje sklaidoje, ir visiems, kam tik tai reikalinga pagalba, jie susiranda.
Taip, aš pripažįstu, kad galbūt tos informacijos yra per mažai ir sklaidos yra per mažai. Tai dėl to mes ir ėmėmės tokios iniciatyvos, kad važiuoti, susitikti su žmonėmis, su gyventojais, su pareiškėjais ir pateikti daugiau informacijos, kur galima kreiptis, kaip galima kreiptis ir kada galima kreiptis. Tai ačiū Jums labai už dėmesį, kad kantriai išklausėte. Tai jeigu turėsite klausimų ar kažkokių tai ginčių, tai kreipiatės į pirminę teisinę pagalbą. Jeigu nesuteiks Jums tenais pagalbos, tada kreipkitės pas mus į antrinę teisinę pagalbą. Galite paskambinti tada telefonu tiesiogiai man. Ir jeigu norit, galite užsirašyti. Bet sakau, bus atsakymai tik bendro pobūdžio, nes kol aš nematysiu dokumentų, nematysiu Jūsų prašymo, negalėsiu konkrečiai Jums nieko atsakyti. Tai yra 8700-00209 gale. Tai tikrai labai Jums ačiū ir jeigu kiltų...